Sveiki visi, su jumis Pupulinis ir šiandien žaidžiam Slender. Aš ką tik atsibudau, tai pasiruošęs biškį pasigazdinti. Nežiūrėsim po intro, jums tiesiog tiesiai. Andros ne tą pusę einu. Vėlum surmėti per medžius. Kaip gražu miške, pukau. Vasaros lėkia, pukau. Kaip tipo nevilės, pukau. Oi, ne ten biškai nuėjau. Na kągi, reiškia, darysim taip, ar ne, ar ne darysim. Gerai, darysim taip. Darysim neteisingų būdų. Gazdinsim ir dabar tikrai. Neiškosiu aš to pastato. Va, kokia yra lapelis. Aš tai labai krisiu. Nukrypsta. Na, ir kur čia yra? Nėra ten. Nesąmonė. Puiku, pasiklydau. Pasiklydau, mes kažkur. Miške, vasaros laikė. Fau. Fau, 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 fau. Fau, fau. Fau, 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 everybody. Let's do the epic dance. Aš negaliu škinėti, nesąmonė. Esmu fair. Ko manai dabar? Pasiklydau mes miške. Dideliam gaurotų miške. Nebežinau, kur man čia reikia eiti. Einu tiesiai. Nebežinau, kvailas dainas. Ir be reikalo sprintinu. Tuoj slenderį nusibosat, mes šitai vaikščiam, kuratis. Aš suprantu, kokio sudo eiti lysti reikia. Nes kiek žinau, palei istoriją, kad čia yra jinai. Taip, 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 jinai, čia merga. Ir ne kažkokio fūdo čia įlindo. Aha, čia yra tas didelis menis. Mes turim pasirodę čia eiti tiesi. Na gerai. Aš noriu pirmo prie to didelio pastato, kurios yra vonios. Kuris yra vonios? Pasiklydom, mes miške, kur vaikšto žmogus su koninė ant galvos. Šito. Pas žmogų baisus veidas, todėl jisai užsidėjo savo koninę ant galvos, kas jūs patinka. Jis tai padarė dėl jūsų, kad nesikasnė. Kaip, kai jis jūs persikė. Nesityčia, kad jis jūs keras mūsų. Kad tave pagalino. Nes tu čia tyčiais. Bet aš nesityčiau. Nebent kas jau, kad koninė galvos.
dar kažką pedobierų pavadinau. Bet žmonės taigi nesityčiojimas. Pedobierų. Jis toks yra. Pedobierų. Well, lucky day. Nieko čia nėra. Tik tais ošimas, tik labai stiprus ošimas. Jis tikrai neslenderis. Ir jis nėra mūsų kampų. Sakiau, kad nėra. Ups. Jis negerai. Jis turim kur pabėgti dabar. Jo. Judėk į priekį. Užsilagin dar neįdėjo. Dabar svarbiausia neatsukti nugaros jam. Gerai. Gerai, kad šitą bastą yra keturi, ne. Jau keturi išėjimai. Nes, jeigu būtų tik tais kokie koks vienas, tai čia būtų beveik neįmanoma šio pašyti. Slenderis, always watches. Watches no eyes. Aš kažkodėl nepaskaičiau tą lapelę. Buvo labai keista. Dabar šitą paskaitom. Vienas iš mano mėgstamiausių. No, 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 no. O pas mėgstamiausias yra Watches No Eyes. Watches Without Eyes. O man tik pasirodė, dabar biškį buvo pradėjęs mirguliuoti vaizdas. O tu! Aš nemačiau jo, bet man mirguliuoja vaizdas. Nežiūrėjom dviejų vietų, a yra kapelis. Na, aš jis nelabai patink kapelis. Bet paimkim gal visu. Pagalbamas jums iš šonų. Einam, tokia. Paskui prieisim prie tokios didelios kryžminės sienos. Pliuso. Didelio pliuso. Man nepatinka, kad šitam žaidimą dadėjo ošimą medžių, nes jis labai panašus į slenderio šnapštėjimą. Matyt, balsą prarado žmogus. Kojinę uždėjo, nes labai gaisino kitus savo išvaizdą. O matyt, pasirodė, ar aš čia apsisukau. Nenoriu bandyti apsukti, nes aš bijau, kad manis gali būti slenderis vėliau pamatu. Ir aš tikrai nebijočiau apsukti, jeigu mano kompiuteris nebūtų toksai lievas. Jis nėra lievas, jis lievas ant... O to siena. Lievas ant to dalyko, kuris vadinasi slenderis. Gerai, šitoj pusė nėra. Čia ir nėra.
necesarias alguien la pegue. Niekados netokį nugaros įsieną. Bet tai būtų mums pakūt. Aš tikrai dabar bandau kuo daugiau surinkti lakarius. Yes. Koks lapelis. Don't look, or it takes you. Kur nežiūrėsiu? Čia nežiūrėsiu, gerai nežiūrėsiu. Nežiūrėsiu, nežiūrėk jį, arba jis tave paims. Girdėjai, pas tai skaitėjai. Vat šito vietoj, aš jau iš tikrųjų antrą kartą filmuoju šiandien ryte. Šito vietoj aš dėdžiai paėmėjau ir išjungiau savo slenderį. Taip, spaudžiau Windows mūsų. Ir viską sučiuk, nusileidu. Ir tuo metu ne kaip tik pagal slenderį. Slenderį. Come on, bring it on. Kai čia neper ilgai nu šito kapeliu. Čia jis atsiskiria kažkodėl. Bet aš geriau nesustosiu, nes... Viešiai, reiškia, mes praleidom vieną daikčiuką, kuris yra medžių stulpai. Ir įdomu, ar šitoj skiliai šitam durpinė būna. Ir nebūna, o ar yra, jis yra lakelis. Otu. Man nepatinka. Nes po 5 lapelių garsai jis pašėlus į vaizdus. Ne čia tasai, paskas, ne čia suk. Tada einam čia, kaip padarom tik kaip iški vangstą. Twinkle, twinkle, little star. Nežinau, daugiau, žodžiu. Jis, jis, aš radau progres. O ne, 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 man nepatinka šitas. Jeigu suriksim šešis, aš visu. Tau, ne, tam danguje. Ne, čia tam danguje. O jeigu suriksim aštuonis, aš visu, aš su tam danguje. Nes aš labai noriu pabandyti šitą. O tu, kur jis čia yra? Taip, nebijau kurio slendrinti. Man iš tikrųjų labai keisti, kodėl man neužlagino kom. Ei, kur mašina? Aš ką tik ją mačiau čia kažkur. Slendrinti susiteleportavo su savo mašiną, jas sąžiningas. Jis pradangino jas. Ir antros tikras nebuvo lapelio, nei kad tik. Surink dar vieną lapelį, prašau. Tai gali.
Tai žinau, kur aš einu. Aš žinau, kur aš einu. Gerai. Dėl paskui slapelis. O ne, aš čia tam dvangui, bet ir tuo pačiu žemėje, kur yra slenderis. Tai vat gali be likur atsirasti, kurie mūsų norės. Tu gali pum prieš mane atsirasti. Šiung. Aš tikrai iš šių lapelį turėdamas nenorėčiau veikti tą pastą raudoną. Teisingai padariau, kad šį kartą surinkau jį. Jis apsip, pum, prieš man jis randa, neturiu kur eiti, viso. Nelis. O tu. Nu, šeši lapeliai, davai, davai, trauk, iki septynių, trauk, septynių, davai, tu gali. Supratau, gerai. Gerai. Nu, šeši lapeliai, iš tikrųjų visai neblogai. Visai neblogai, aišku, su kertoniu dar reikia pasistengti. Reikia dar pasidėti metą, nes mes biškiai jau jame pasiklydom. Ir pasidėjęs aš pavadysiu dar kitą kartą, kad nors pažaidęs. Išbandyti savo laimę ir paimti visus aštuonis lapelius. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote mano šitą nelabai vykusį bandymą. Nors iš tikrųjų visai neblogą. Ir komentuokite, nepamirškite palaikinti, dalinkitės. Vakykiau, jeigu įmanoma dalintis. Ne, šiaip, komentuokite, lankinkite. Ir subscribe'inkite, jeigu jums patiko ir norite dar daugiau panašių video ir nepanašių. Ačiū ir iki kito karto.